Labą dieną, mėlyjeji. Šiandien pakalbėsiu sveikatos temomis. Mano temos neįprastos. Apie prieskonius, mytybą ir kitus retesnius dalykus, kuriais galėtumėm pradžiuginti savo širdį dabar, kai galbūt norime sužinoti kai ko daugiau. Ir kai galbūt esame vieniši ir kaip suderinti šituos dalykus, pakalbėsiu apie vieną neįprastą dalyką. Tai apie Boswellia frankincense ladaną. Tai tam tikra prasme yra vienas ir tas pats. Ladanas yra, sakai, šiek tiek jų randama Afrikoje, bet šiaip po mane. O mane teko būti. Ir turguje pirkau Omaną auksą, tai yra ladaną. Omanas nepaprastai patiko, ten nufilmavau. Musulmoniška šalis uždara, bet patiko žmonių nuoširdumas. Kad visi eina, fotografuojasi, moteris atidengia veidus, nors apsirengia juodai. Ir turguje pamatėme gausybę, gausybę to ladano aukso. Boswellius. Tai atrodo jis taip, į rankas paimu, prinešu arčiau, jūs matote, tai yra va, įdėta taureliai, čiučiut, vos tamsesni negu baltas porcelianas. Tai yra sakai. Iš jų gaunamas eterinis aliejus, iš jų daromi smilkalai, eterinis aliejus vadinamas frankincenso arba Boswellios eterinio aliejų. Šiuo metu galima įsigyti Vokietijoje gaminamo Boswellio eterinio aliejaus ir taip pat CO2 ekstrakto, kuris netgi yra maistinis po vieną lašą arba tiesiog juo tepiamos atskiros bioaktyvios rytis galima tepti saulės rezginį. Rytuose daro smilkalus, tai skaitomas tiek krikščionim šventas dalykas, tiek musulmonom. Ir panašiai kaip mes darome kepinamą mėsą, tai jie turi tokius specialius metalinius įrankius, kuriuose deda išdegintas anglis, va parodysiu anglis, pirkau čia jau Lietuvoje jas, bet yra jų ir ladane, vampų namuose ir kai anglis būna jau paruoštos, panašiai kaip paruoštos mėsai, dedama. Pas mus irgi bažnyčiose šitas smilkalus naudoja. Nepaprastai malonus kvapas, gal malonus tiem filosofiškiem žmonėm, kurie aukštesnės, kaip sakoma, vibracijos, nors kas ten gali pamatuoti, tai nėra mokslinis dalykas tų žmogaus vibracijų, bet tokį plevenantį žmogų, gailestingą, geresnį, susimastantį apie gyvenimo tikslą, prasmėmis ir sakoma, aukštesnių vibracijų žmogus, nes kaip išmatuosi tą aukštesnėje sąmonė. Tokio fizikinio dydžio nėra. Dabar pakalbėkim, ką mokslas sako. Papildų, kurių jau gaminama iš ladano, reklamuotojai sako, kad tai nepaprastai naudinga baktericidinė ir netgi virusus veikianti medžiaga. Ir tą mes jau visi esame išbandę. Ir jeigu pakramtai, tai kaip kramtomoji guma, kaip sakai, jie po truputį sutirpsta, labai gerai slogai sinusitų bronchitų. Jeigu gerklė tik pradeda skaudėti, tai pirmas dalykas yra pakramtyti ladano. Tai ten nuo mane visi jį kramto ir mes kramtom ir mes su vyru kramtėm, jeigu pradeda gerklę skaudėti kelis kartus, esu davus kelioms bendradarbėms. Pasiskaičiau angliškų straipsnių, angliškai padarysiu dar ir įrašą. Ir straipsnių, kurios reklamuoja mūsų papildų pardavinėtojai, nors jie pardavinėja afrikietiškuosius papildus su trupučio ladanu. Tai yra irgi mokslo ištirta pirmiausia baktericitinis poveikis. Tai peršalimo ligom, naikina bakterijas, neleidžia nuslinkti, jeigu skauda gerklę žemyn lygai, įsivystyti bronchitui plaučių uždegimui.
Bet pasirodo ne vien tai. Ladanas mažina kraujospūdį, gerina, yra stiprus antioksidantas ir gerina tuo būdu visų organų ir sistemų veiklą, pagerindamas metabolinius procesus ir metabolinį sindromą. Labai įdomią paskaitą klausiau čia Lietuvoje kvapų namuose chemikės, kuri daug mokslinių straipsnių savo paskaitoje naudojo ir jinai įrodinėjo, kad ladanas ir mokslas įrodinėjo. Jinai tik perteikė tas mokslo žinias, kad ladanas iš jo daromi papildai gali būti pritaikomi onkologijoje. Ir aš vienoje angliškoje knygoje, kurioje buvo siūlomi papildai sergantiems tokiomis sunkiom lygoms kaip smegenų augliai, atradau, kad taip, boswellijos medžio sakai, tai yra ladanas, arba boswellijos eterinis aliejus gali būti naudojamas. Tai aišku buvo ištirti biocheminiai mechanizmai, bet pasigirsta ir kitokių nuomonių. Kažkada Kauno dienoj, kai dar ją ėmiau, perskaičiau, kad tyrė fizikos institutas ne Lietuvoje, o Europoje onkologijos ligų atsiradimo priežastį. Jie tyrė įvairius žemo dažnio virpesius, ar skiriasi paprastose ląstelėse ir vėžinėse, ir pastebėjo, kad nu, ląstelės vibruoja ir hercais ta vibracija matuojama. Ir aišku, jeigu ląstelė yra laidininkas, laidininkas judėdamas tam tikrame virpančiame lauke arba magnetiniam lauke indukuoja arba jame indukuojasi elektros srovė. Gal fizikai pataisytų, ne visai tiksliai taip apibūdinau tą reiškinį, bet tie fizikai apibūdino vėžinės ląsteles, kad onkologija ir vėžinės ląstelės tai yra atomų virpėjimo dažnio hercais ir biosrovės energijos deficito sindromas. Ir kaip padidinti tą dažnį, jie nežino. Ir galbūt, čia tai tik hipotezė, bet kad ladanas jau naudojamas priešvėžinėse arba pirmosiose vėžio stadijose, net ir vėlesnėse, nes jis nekenkia, tik neaišku, kokiu laipsniu padidinti. Tai yra faktas. Ir manoma, kad jo veikliosios dalys veikia ten įvairios rūgštys, įvairūs kiti lakūs junginiai, baktericidiniai junginiai. Bet boswellijos pakelia atomų virpėjimo dažnį iki 100 Hz. Tai kelių mokslininkų straipsniai buvo minėti toje paskaitoje, slaiduose, skaidrėse lietuviškai ir mane tai nepaprastai sudomino. Aš pagalvojau, kad visose legendose mes galime atrasti kažką neištyrinėto, kaip iš kinų medicina jau apie 20 tūkstančių yra mokslinių straipsnių su svorio koeficientais vadinamais impact faktoriumi ir taip toliau, ajurvedos, taip ir šie faktai, kad skaitoma šventa žmogui padedančia, galybė ligų gydančia derva, labai daug patvirtinti. Tikrai jūs galite patys atsiversti Boswellia sacrum lotyniškai, pasiskaityti apie šito medžio sakų gydomąsias galias ir ten atrasite daugybę, daugybę, daugybę dalykų. Aš dar parvežiau daug smilkalų. Labai patiko vyrui dabar vis tiek, kad uždegčiau, vis to kvapo nepajustumėt. Ne visiems ir patinka, jeigu žmogus tikrai išgėręs alkoholio kelias dienas, kad ir prieš ar tą, jo vibracijos ne visai sutinka. Ir be to, kodėl smilkalai? Reiktų pakalbėti apie mūsų juslinius organus. Jūs žinote, kad bet kuri medžiaga, jeigu jinai yra laki, jinai užuodžiama daug mažesnės koncentracijos, negu jinai yra ištirpusi vandenyje. Ir kad mūsų nosyje yra receptoriai, kur tiesiogiai įeina į smegenis ir sužadina tam tikrą smegenų žievę. Kiekviena smegenų žievė yra atsakinga už tam tikro organo veiklą arba susijusi, gal žodis atsakinga ne visai ir tinka. Ir kad buvo sukurtas prietaisas Oberonas, Natura Mundo gydytojai su juo testuodavo ligonius. Kaip ir daug kitų prietaisų, jis nesusijęs su rytų medicina, tai nėra akupunktūrinių kanalų matavimas, tiesiog skenuojama
smegenų žievė, o žmogus rankoje laiko tam tikrus dalykus ir galima nustatyti, ar tinka ar netinka tie dalykai. Tai aišku, kad įtaką galima pamatuoti. Ir galima pamatuoti ir tą dalyką, ar aromaterapija veikia ar ne. Tai yra ir šiuo būdu, ir kitais daugeliu būdų įrodyta, kad labai maža koncentracija lakių medžiagų tiesiogiai veikia smegenų žievę ir per tai veikia mūsų visus endokrinės liaukas ir vidaus organus. Galbūt tai yra tikras veikimo principas, nes dabar tas gydymas aromaterapija iš vis labai plačiai tyrinėjimas. Tai jūs, jeigu galite tuos ladano sakus, galite kramtyti, dar kartą kalbu, tai labai gerai gydo parodontozę, gaivus burnos kvapas, nebus karieso, neskaudės gerklės, neskaudės ausų, nebus sinusitų ir bronchitų. Ir dar daug, daug poveikių vidaus organams, apie kuriuos jūs patys galite pasiskaityti. Kitas dalykas, galite naudoti smilkalus. Tikrųjų, ladano smilkalų labai sunku rasti, tikrai čia reikia atsivežti iš šamano kitų rytų šalių, kad neapgautų. Jie šiaip ir Indijoje nelabai yra. O dar galima įmesti į vandenį ir gerti, nes kuo baltesnis turi būti tos dervos gabalėlis, tuo labiau jis tinkamas naudoti į vidų, o rudesni yra smilkomi. Ir naudokime tą gydomąją galią. Vanduo tai nepaprastai malonus, jeigu užpilys toks sudrumstas, bet kvepia, kvepia, kvepia. Man šitas kvapas labai malonus. Dažnai mes sakome, tyrinėkime savo gamtą. Nu, aišku, kad reikia tyrinėti, bet jeigu pasižiūrėsim iš kitos pusės, mes esam vienis. Ir Lietuva kažkada buvo daug didesnė, pavyzdžiui, jos teritorija augo ir saldymedis, jeigu paimti, kad Prūsijoje gyveno lietuviai ir kad mes buvom iki Juodosios jūros. Mes tyrinėjom ir pripažįstam žalią arbatą, kavą hipotetiškai vieni pripažįsta, kiti ne, bet tai taip pat yra rytų kultūra ir rytų augalai, bet naudoja visi ir katalikai. Tai jeigu mokslas įrodė ir atvežta iš rytų ar iš Afrikos, nebijokime tų dalykų, valgome apelsinus, bananus, mandarinus ir visa kita. Skaitykite patys, Boswellia Sacrum, yra daug straipsnių. Geriausia skaitykite, jeigu galite prieiti, tai duomenų bazėse mokslinėse, kas dirba LSMU ar kitose universitetuose, tie prenumeruojant, o šiaip Google paieškoje, veskite paiešką. Boswellia ir moksliniai straipsniai, arba ladanas ir moksliniai straipsniai ir atrasite tikrai labai daug, daug, daug jums naudingų duomenų ir prisitaikysit. Aišku, galima nusipirkti Lietuvoje, nenoriu reklamuoti, jūs įsivedę žodžius rasit vienoje, antroje, trečioje vietoje Lietuvoje. Yra tik tai kainos, aišku, daug didesnės, bet patys atsivešit irgi nebus pigu. Aš manau, kad reikia išbandyti viską. Kada žmogaus sąmonė turtėja? Mums atrodo, kad pažinimas vyksta dviem būdais - skaitant, bet yra ir kitas pažinimo kelias. Kai mes vienumoje pamedituojam, ateina vertikalios mintys. Ta aš girdėjau netgi savo edukaciniuose mokymuose, kad yra tokios mintys, kurios netelpa į rėmus, kad jos gali šauti į galvą, galbūt į eterį, tai iškvėpia kiti žmonės. Ir dar pažinimas vyksta mums neįprastu keliu. Mes laviname pojūčius. Tai, pavyzdžiui, arbatos magija. Kai daug kartų užpilama ta arbata ir yra vis silpnesnis jos skonis, mes išlavinam skonio pojūtį. Bet tada pajuntame ir gyvenimo skonį. Daug plačiau, daug plačiau. Ir dabar mes atrodom izoliuoti nuo pasaulio. Bet taigi mes galime vartoti šito pasaulio įvairius dalykus. Tame tarpe ir ladaną. Tai mes žengėm vieną kelią. Vieną žingsnį. Kažkurio keliu pažinimo. Panaudojant naują dalyką, kurio anksčiau nenaudojom, visada plečiasi mūsų sąmonė, visada plečiasi mūsų pažinimas. Nebijokim tokių dalykų, ypač jeigu jie ištirti mokslo. Eikime tuo keliu, leiskime plėsti savo sąmonę. Dabar yra įdomus dalykas. Ir yra du dalykai. Tai išorinis pasaulis mes turim stebėti, skaityti. Sekti žinias ir yra mūsų vidus, į kurį įsiklausom tylumoj pasimeldę.
arba nukreipę dėmesį į savo kvėpavimą, tiesiog jausdami, kaip gyvybė pulsuoja mumyse, gyvybė duota aukštesniųjų jėgų. Ir mes turime pojūčius, akies, klausą, regą, uoslę. Tai nepaprastai svarbu. Ir praturtinkime tuos pojūčius, praturtinę vidinius dalykus, mes geriau ir subtiliau pažinsim išorinį pasaulį, jo nebijosime, atėjo laikas vienytis. Atėjo laikas žemė išsivalyti, o mums visiems nugalėti virusą, nugalėti pandemiją, nugalėti savo baimės, nugalėti visus vidinius prieštaravimus, vienijantis, būnant bendrume. Visiems sėkmės, ištvermės ir laimės.